pasibandysiu. Tai davai, važiuojam į vietą, Ramunė, pas mus vietą. O, nu ir kaip važiuoti tau? Atenka ar nelabai? Ne, šiaip saugu. Saugu, ten tuos aplenkai duošinai ir visą kitą. Nu, aš bandau ten, jeigu kažkas, pažiūrėjau posakį, ne? Prieš posakį, jeigu ten toks jau staigesnis, kaip tu susitikai, abiejais, ne? Abiejais arba gali, pas tave galinis nelabai veikia, pas tave priekinis gerai veikia, tai, bet gali spausti ir galinis stabdyti blogiau, tikrai nebus. O ant galinio visą laiką laikai padės? Ne, ne, aš nelaikau, aš iš vis nelaikau pirštą ant stabdžio, kai važiuoju va taip priekį. Atsiplaidavęs, jau važiuoji, o jau tik važiuoji ten, kam kitokį kitokį, tai jo, ne. Bet va, pažiūrėjau, vyru, jis taigės.
Važiuok, važiuok, važiuok. Čia labai gražiai atrodo.
jau toks viskas to sėdo toks dėstingumą. Būkime turistais, plus bus šilčiau, žinok, su šitų celofanų pavėjavimu. Nu jo, jo. Kad su juo šiandien turbūt tikrai, o kokiukas drumbliukas. Jie turėtų čia gražiai. Reikia, man rankas kažkas kaip čia reikia. Rankas nekai? Ai, nu jo.
Galima ir taip. O, kaip gražu. Labai įspūdingai. Dabar nieko nedaryt, tiesiog einam ir praeinam. Taip. Kad būtų va, kol jų nėra. Iš kur darom? Šitos pusės daug? Jo, daug man iš. Nu, tu pažiūrėk, mineralė gražiai atrodo, kad ne. Aš buvau, žinai, tokia, nu, jo, tipo, verta aplankyti, bet čia labai daug nesitikėjau, nes, nu, tipo, skaičiau komentarą, tai čia kad nėra. Kad mažutis kažkas, kad mažutis jėvas, ko man čia žiūrė, Nežinau, kiek. Čia įeitė vaikam kokiem. Mama, taip tie kriukliukai, tai mes žinai, tokių didelį dėmesį. Tam tokių yra. O, ir dvi tas lapas. Eksfiruoti.
labai greit apsineša tas objektyvas. Ką? Labai greit apsineša tas objektyvas. Tai gerai. Субтитры сделал DimaTorzok.
čia gal pastatyti nors? Palauk, gal... Mindaugai, prašau, ne, ne, nevažiuok daugiau. Gerai, čia susuksiu. Gerai, prisuk ir paklauk, ar galim palikti. Gerai, gal. Stabdysime? Ne. Ai, čia paliek. No, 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 we just... I'm just looking how you're doing it. Oh, yeah, that's fine. Nice, nice, beautiful. Yeah. You do it and... and then everything goes into the pot, yeah? Yeah. Okay. It's okay, we are going now? Yeah, yeah. Okay, thank you. Back to you. Panasonic. Panasonic. Wow. It looks so good. It's amazing, you know. Very good. Wow. It's just... I never thought that there is paradise, but it is paradise. It's just so amazing. Wow. So this is Fiji waterfall. Oh, that one is Fiji? Fiji waterfall. That's some pool? Pool and hidden waterfall. Okay. So let's say you can swim in hidden waterfall. People can swim. Okay. Wow. Holy moly. Wow. Unbelievable. Зай как все дорогие. Кейф. Ман ты чарай, чарай. Ты не знаешь, как тебя. Taip tikrai iš tikrųjų fantastinio filmo. Beautiful. It's amazing. Amazing. Wow. First time to come to waterfall? In Bali? In Bali. No. Oh. We've been in...
Kodėl čia sakė 4 valandas? Čia sakė. Aš kur skaičiau. Del pilih biji pilih lemutin. Okey. Okey. Also, can I walk first and make a like a video? Okay. Eik labiau į priekį lapį iš tiesų.
tanpa yang lisa. Yeah, it's supposed to be sun, eh? Yeah. Yeah, here, sun. Kartu papasuos. Tai davai. Pas prie manęs. Šiaip sakė, ten labai geras jų. Dabar tą lazdą. Ok. Pažiūrėk tenai, ten. Pabandom su šita. Ką? Pabandom su šita.
Kas tai? Ai, rekordina jinai. Rekordina, jo. Tai labai greit nežinau. Kas? Labai greit jau užėsiu. Oh my god. Aika pradeda ten nufotinti tiesiog. Jau. Gerai. Šitą naudą. Labas, visi šis. Šitas. Thank you.
kartą. Čia pasirami, ne? Jo, nu bet tai pasimti normaliai, čia. Tai nebūtina visą išsitikėti. Bali, Santa, Santa, England.
Do you think it will work? Oh, be careful. The mergaitė sako, tai jau kažko. We will wait a little bit. Yeah, it's better to wait. Wait. Angit bor motor ane lang dajen de. Ulit buru saran me angit sopring. And me kalau de. Let bor. Tangan, tangan, tangan. Ujar ini. Jo. You want transport? No, we will wait till this. Maybe we can use this one. It's a long way down. Yeah, long. Yeah. We can move again. Still long way? Yeah. That's why I told you. No, I will wait with him. It's okay. Lithuania. How long
in Bali. 1 week? 1 week. So only a year? Orang ada aja. To the seaside? It is, yes. Very beautiful country. Yeah, it's very, very beautiful. Yeah, that's why I like it. Yo, it's going to work. And that's finished. Yeah. So we some go. When the streets are good, no, like this, you can together. Yeah. No, because the route. Yeah. Like better. Yeah. Because I think too happy, and then the route like this. What is here? Chili? Ah, chili pepper. Yeah. But they're no good. No good? Yeah, they die. Yeah. Why? Too hot? I don't know because. No boring auntie, I need to know what auntie what is here. I'm going to have a little bit of a little Bandom gal važiuot? Gal dar truputėlį palaukiam? Where to? It was the different bike. It's a motorcycle? Yeah, it's a motorcycle in here. So do you think we will be okay with now? Just for 11 kilometers by with this break. No, okay, but later more again because the route like this, hold it. Yeah. So maybe after 2 kilometers we should stop a little bit, wait, and then go and then stop. What do you think? It's better is transport. If transport is no, the heavy can going. Because. When the street is good like this, you can together. Ką darom, bandom? How much?
go down. Pop, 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 boom. Ne, ne, bet jie čia mus dabar sekė, aš nežinau ką. Eisiu toliau? Jo. Kodėl man kaprinė ar mane? Dabar? Dabar taip yra kaip jūros. Man kažkas atės parašku. Thank you.
much is it? How much? 1,000? 1,000. Sure, do it, do it. Tai visai vyko dabar.